Virš 70% moterų skundžiasi atsiradusiais iššutimais, paraudimais, niežulių bėrimais. Pagal sveikatos apsaugos organizacijos duomenis, virš 60% tokių nusiskundimų atsiranda dėl netinkamų higienos priemonių naudojimo. Kaip yra nustatyta, sintetinėse higienos priemonėse yra gamyboje naudojamas perdirbtas popierius, plastikas, o tai yra medžiagos, kurios kaupia savyje daugybę įvairių cheminių junginių, yra balinamos chlorų, kurio skilimo produktas dioksinas yra, kaip žinia, vienas iš seniausiai žinomų kancerogenų. Ir turint omeny tai, kad moteris per savo visą gyvenimą apie 2-3 tūkstančius dienų serga menstruacijomis, tai per tokį laikotarpį yra didelė tikimybė, kad tos medžiagos kaupsis organizme ir padarys negrįžtamą žalą. Tad, gydytoja, ką rekomenduotumėt moterims rinktis, ypač toms, kurios turi problemų su oda, kurios yra alergiškos? Tokiais atvejais aš rekomenduočiau rinktis ekologiškus sertifikuotus Gentle Day higieninius įklotus ir paketus. Renkantis higienos priemonės, pirmiausia, reikėtų įvertinti kelis faktorius. Ar ta priemonė yra saugi, ar jinai neturi cheminių medžiagų, ar jinai yra laidi orui, kas irgi be galo svarbu, ar jos pH yra adaptuotas odai, ar pakankamas yra sugeriamumas. Ir visus šios kriterijus puikiai atitinka Gentle Day higieniniai įklotai ir paketai. Jose yra naudojamos natūralios medžiagos, kurios nedirgina odos, tai ypač aktualu moterim, kurios turi tokių problemų. pH yra adaptuotas odos pH. Jos turi unikalią anionų juostelę, kurioje yra turmalino kristalai, kurie išskiria tolimuosius infraraudonuosius spindulius. Tokiu būdu yra slopinamos bakterijų ir kitų mikroorganizmų dauginimasis paketuose, naikina nemalonų kvapą. Taip pat jie turi sertifikatą Made for Health, kuris užtikrina, kad tai yra saugus tiek biologinių, tiek cheminių požiūrių įklotai. Kam rekomenduotumėt higieninius įklotus ir paketus Gentle Day? Šias priemonės be abejo galėtų naudoti bet kuri moteris, bet ypač aktualu tom, kurios turi odos problemų, kurios turi nusiskundimų, kuriuos jau minėjau prieš tai, jaunoms mergaitėms, taip pat kurių mėnesinės yra labai gausios, nes šių paketų sugeriamumas yra gerokai didesnis negu kitų įprastinių mums žinomų paketų. Labai tinka po operacijų, po gimdymų, ypač naktiniai paketai. Taip pat įklotai, kasdieniai įklotai puikiai tiks kelionių metu, nes yra visiškai pralaidus orui, yra iš natūralios medvilnės padaryti ir suteikia gaivumo jausmą.